Susiraskite ramią vietą, išjunkite telefoną ir įsitikinkite, kad jūsų niekas netrukdys ateinančias 20 minučių. Atsigulkite patogiai ant nugaros, ant lovos ar savo jogos kilimėlio, arba bet kur, kur jausitės patogiai. Kojas šiek tiek praskėskite į šalis, rankas į šalis nuo kūno, delnais į viršų. Pasirūpinkite, kad kūnas yra patogioje padėtyje. Galite užsikloti pledu, kad jaustumėtės šiltai ir jaukiai. Visos praktikos metu būkite ramūs, nejudėkite. Sutelkite dėmesį į mano balsą. Tai leis jūsų kūnui ir jūsų protui visiškai atsipalaiduoti. Aš nukreipsiu jūsų dėmesį į įvairias kūno vietas. Stenkitės nesikoncentruoti per daug, nes tai gali trukdyti atsipalaiduoti. Jei dėmesys kažkur nuklysta, tiesiog grįžkite prie mano balso. Dabar pabandykite pajausti visą savo kūną. Kaip aš jaučiuosi? Čia ir dabar. Mano kūnas yra visiškoje ramybės būsenoje. Visiškai atsipalaidavęs. Leiskite akims švelniai užsimerkti ir likite užsimerkę iki pat praktikos pabaigos. Giliai įkvėpkite per nosį, iškvėpkite per nosį ir leiskite savo mintims apsistoti prie natūralaus kvėpavimo ritmo. Pajuskite, kaip sulėtėja kvėpavimas. Pajuskite, kaip sulėtėja širdies ritmas. Leiskite protui nurimti. Giliai ir lėtai įkvėpdami per šnerves, pajauskite, kaip švelniai pakyla pilvas. O kai visiškai iškvėpėte, pajauskite, kaip pilvas nusileidžia žemyn. Giliai įkvėpkite. Ir lėtai iškvėpkite. Įkvėpkite atsipalaidavimo į savo kūną. Iškvėpkite įtampą. Įkvėpkite atsipalaidavimo į kūną. Iškvėpkite viską, ko jums šiuo metu nereikia. Įkvėpkite atsipalaidavimo į kūną. Iškvėpkite stresą. Tegul stresas palieka kūną. Įkvėpkite atsipalaidavimo į kiekvieną kūno ląstelę. Iškvėpkite ir paleiskite. Paleiskite viską, ko jums šiuo metu nereikia. Dabar tegul galvoje apsigyvena jums patinkanti mintis. Trumpas teigiamas
teiginys. Pavyzdžiui, esu ramus ir atsipalaidavęs. Esu laimingas ir sveikas. Esu pasitikintis ir savimi patenkintas. Arba koks nors kitas teiginys, kuris jums šiuo metu tinka. Leiskite šiai minčiai apsigyventi jumyse ir mintyse pakartokite ją 3 kartus. Ši mintis, ši teigiama intencija ar ketinimas, kurį jūs suformuluojate jogos nidros metu, pasėja sėklą jūsų gyvenimo transformacijai. Giliai įkvėpkite ir lėtai iškvėpkite. Dabar aš nukreipsiu jūsų mintis į įvairias kūno dalis. Pastebėkite tą vietą, pajuskite tą sritį, atpalaiduokite, bet nejudinkite kūnų. Nukelkite dėmesį į dešinę ranką. Pajuskite dešinį nykštį, smilių, vidurinį pirštą, bevardį pirštą, mažąjį pirštą, delną, rankos nugarinę dalį, riešą, dilbį, alkūnę, viršutinę rankos dalį, petį, pažastį, dešinę juosmens pusę, dešinį klubą, šlaunį, kelį, blauzdą, kulkšnį, kulną, pėdos viršutinę dalį, padą, dešinįjį didįjį pirštą, antrąjį pirštą, trečiąjį pirštą, ketvirtą pirštą ir mažąjį pirštą. Pajuskite kairę ranką, kairįjį nykštį, smilių, vidurinįjį pirštą, bevardį pirštą, mažąjį pirštą, delną, rankos nugarinę dalį, riešą, dilbį, alkūnę, viršutinę rankos dalį, petį, pažastį, juosmenį, kairį klubą, šlaunį, kelį, blauzdą, kulkšnį, kulną, pėdos viršutinę dalį, padą, kairįjį didįjį pirštą, antrąjį pirštą, trečiąjį pirštą,
ketvirtąjį pirštą ir mažąjį pirštą. Atkreipkite dėmesį į pakaušį, kaklą, dešinę mentę, kairėje mentę, stuburą, sėdmenis, dešinę pusę ir kairę pusę, dešinę šlaunį ir kairę šlaunį, dešinę blauzdą, kairę blauzdą, dešinę kulnį, kairę kulnį. Dabar atkreipkite dėmesį į kūno priekį, galvos viršų, kaktą, dešinę ausį, kairę ausį, dešinį antakį, kairį antakį, tarpą tarp antakių, dešinę akį ir voką, kairę akį ir voką, dešinę šnervę, kairę šnervę, dešinį skruostą, kairį skruostą, viršutinę lūpą, apatinę lūpą. Pajuskite, kaip abi lūpos liečiasi kartu. Pajuskite liežuvį, smakrą, apatinį žandikaulį, gerklę, dešinį raktikaulį, kairįjį raktikaulį, dešinę krūtinės pusę ir kairę krūtinės pusę, viršutinę pilvo dalį, bamba, pilvo apačią, dešinįjį kirkšnį, kairįjį kirkšnį, dubenį, visą dešinę koją, visą kairę koją, visą dešinę ranką, visą kairę ranką, visą veidą, visą galvą, visą liemenį. Visas kūnas visiškai atsipalaidavęs. Visas kūnas be įtampos. Su kitu iškvėpimu įsivaizduokite atsipalaidavimo bangą, einančią per visą kūną. Įsivaizduokite, kaip ta banga prasideda nuo viršugalvio, eina kojų link ir nueina tolyn, nusineša visą įtampą, nusineša visas baimes ir atneša vidinę ramybę.
Dabar pajauskite savo visą kūną. Pažvelkite, kaip jaučiatės. Visiškai atsipalaidavę. Ramybės būsenoje. Pajuskite kūno sąlytį su paviršiumi, ant kurio gulite. Pajuskite kulnis, blauzdas, šlaunis, sėdmenis, nugaros apačią, mentes ir pečius, rankas, riešus ir delnus. Pajuskite kaklą ir galvą, kaip galva liečiasi su paviršiumi, ant kurio gulite. Švelniai pajudinkite rankų pirštus, kojų pirštus. Lėtai ir švelniai pajudinkite galvą į vieną ir į kitą pusę. Iš lėto įsitempkite, įtempkite visą kūną ir vėl atsipalaiduokite. Pasisukite ant šonų ir leiskite sau taip pabūti dar kelias akimirkas. Likite užsimerkę. Ir prieš pabaigdami mūsų jogos nidros praktiką, mintyse dar kartą pakartokite savo teiginį, savo intenciją, kurią pasėjote savyje. Pakartokite šią intenciją savo mintyse 3 kartus. Ir pajuskite, kaip ši intencija, ši mintis apsigyveno kažkur giliai jumyse.